štai tokiais ir didesniais įtariamo parafino gabalais yra užteršti visi Neringos paplūdimiai. Labiausiai užteršta ties Juodkrantė ir Nida. Kuršių Nerijos nacionalinio parko direktorė sako, jog tokios taršos jau seniai nematė. Jisai ganėtinai yra ir, nu, kaip matom, kietą tokį, bet kai renki būna ir smulkių visokių, tokių jau prilūžusių, tai jisai labai lengvai trupa. Nu ir tenais dėl erozijos šito su smėliu su vandeniu jisai čia sutrupės ir realiai paskui nesimatys, ko nesurinksim. Prieš kelias dienas Kuršių Nerijos paplūdimis nusėjo jūros bangų išmesti štai tokie, kaip spėjama, parafino gabalai. Juos suskubo rinkti Neringos parko darbuotojai. Jis nėra pavojingas nei sveikatai, nei gyvybei. Tiesiog tai yra daugiau estetinis reikalas ir jeigu sulauktumėm jį, paliktumėm, dėl ko mes jį dabar taip operatyviai rengame, tai jis tiesiog, kai atšiltų orai, su smėliu susimaišytų ir būtų tikrai nemalonus paplūdimiai. Tai dėl to taip operatyviai norime surinkti, tiesiog, kad nes žiemo šiemet, kaip matot, neturim, kaip ir visa Lietuva, tai tiesiog, kad jisai neištirtų čia mum vietoje paplūdimyje. Vos per valandą paplūdimių apie 3 km nuėję parko darbuotojai surinko apie 0,5 tonos taršalų. Na, šiandien nespėsim. Tai kiek yra maždaug to parafino, kokiam kilometrų ruožė? Nu, mes žiūrėjom į pat Juodkrantį ir už Juodkrantį yra. Nežinau, toliau yra ar nėra. Tai maždaug apie 15 km. Gal ir daugiau. O daug jo yra? Ten toliau dar daugiau jų. Tai ten tiesiog nusėta yra? Jo. Ir labai daug. Ten toliau dar daugiau. Biški mažesnė gabalą, bet daugiau. Jau daug metų. Renkam šiukšlės, tai dabar, nu, ir kažkokį tai žvakučių fabrikėlį galės daryti. Davė mums gerybių jūrų, nežinau, iš kur čia. Aplinkosaugininkai kelis gabalus paėmė ištirti. Spėjama, kad parafinas gali būti atplukdytas iš Kaliningrado srities. Galimai tai iš naftos platformos, kur yra Lietuvos-Rusijos pasienyje, Rusijos teritorijai 26, ir kuris, ko gero, dėl kažkokių valymo darbų ar kažkokių kitų priežasčių buvo tiesiog, tipo, dinkim kabutėse, išlaisintas ir jisai čia. Paprašiau pats asmeniškai administracijos direktoriaus perpatikrinti, galbūt nusiųsti Vokietiją partnerę mūsų ar dar kažkur, nes kaip matom, kartais mėginių tyrimai labai skiriasi. Vieni nori karvės pjauti, kiti pasako, kad jos veikos, tad norim atiduoti, o tada spręsime, kas tai per daiktas, ar jie apskritai galima utilizuoti, kurį priduot, kas tai pavojinga, nepavojinga atlieka, gal žvakių fabrikėlių galima priduoti, o gal kainuos labai daug pinigų jį, kaip sakyt, sutvarkyti. Tai čia ne juokas. Tyrimų rezultato tikimasi po savaitės. Tuomet bus skaičiuojama, padaryta žala ir ieškoma kaltininkų. Reporteriai Gintarė Butkienė, Neringa.